su to sportu yra taip, kad jisai, tas posakis sportas veikata ne visada galioja. Statistiškai taip žiūrint yra vaizduojama U formos kreivė. Kas iš mano statistiką žino, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad jeigu žiūrim žmogaus fizinį aktyvumą, tai mažiausiai fiziškai aktyvus ir daugiausiai fiziškai aktyvus žmonės patiria daugiausiai sveikatos problemų dažniausiai. Nu, tai kas liečia stipriai fiziškai aktyvius profesionalius sportininkus, tai dažniausiai kalba apie traumatizmą. Jeigu tai yra neaktyvus žmonės, tai vėlgi traumos arba, na, greičiausiai lėtinių ligų rizika. Tada yra tas optimalus fizinis aktyvumas, kuris niekas nežino, kas tai yra. Iš tiesų, teoriškai mes žinome normas, ribas, bet kaip tą atrasti, greičiausiai kaip ir visada, reikia klausyti savo kūno, nes daug faktorių vis dėlto veikia žmogų. Aš galiu sportuoti nurodytas, pavyzdžiui, rekomenduotinas pasaulio sveikatos organizacijos normas, kas yra 350 minučių lengvo fizinio krūvio ir tam 2-3 kartai jėgos krūvio ir vis tiek, kaip pavyzdys, nuo tokio krūvio neatsistatyti. Jeigu patiriu daug streso už to krūvio, jeigu aš nepavalgau, jeigu aš neįsimiegu, netgi tas minimalus fizinis krūvis man gali būti per daug. Arba kitu atveju, tai gali būti ir per mažai. Tai ganėtinai individualu, bet principe, jeigu mes jaučiamės energingi, jaučiamės žvalus, norime sportuoti, turime tą motyvacijos, čia jau labai geras ženklas, kad mes tam optimaliam, kaip pasakyti, optimalioje krūvio būsenoje.